Labas rytas jums. Aš čia sėdžiu savo plikščius. Dabar yra po pusės aštuonių. Pusistačiau taip žadintuvą. Pasižiūrėjau orus. Iki 12 dienos kaip ir turiu langą. Kaip ir neturėtų lyti. Tai dar man reikės vlogą sumontuoti. Ir tada plauksim. O nuo 12 iki 6-7 visą laiką protarpiais liūtis, audros, nu, gal bus, gal nebus, bet vėjas apie 18 metrų. Tai žodžiu, panašu, kad šiandien kaposim rimtai. Tai dabar lėksiu, susimontuosiu vlogelį. Šiaip tikėjus prabus su lietum, bet va, pasisekė, kad dar 4 valandas grubiai turėsiu dar be lietaus. Tai gal pavyks visai sausai susipakuoti. Bet minimaliai ir saulutė lenda. Bet čia laikinai, laikinai, po to vis tiek. Ateis. Smagi vėčiukė. Pradėjo naktį lyti. Nu, galvoju, čia hebra prigazino, pakils vanduo. Ne, čia Dunojus nelabai vaikšto. Per daug užtvankų, per seklus visai ir panašiai. Dar naktį prasisėgiau specialiai pasitikrinti. Ne, žiūriu. Per liūtį stovi tas pats vanduo. Keliautojo stiliukas. Kauniečių stiliukas. Plius minus pasiruošiau sijoną, nes ateina to lietaus, bet dar spėjau sausai susipakuoti. Žiūrėsim, kiek čia dar to laisvo laiko, či laiko. Manau, geriausia atveju kokią valandėlę. Ir tada jau po sijonu. Tada labiau trauksiu GoPro. Šiaip mačiau čia nemažai komentarų. Ten GoPro garsą susitvarkyk, ten terrible užkelk, terrible. Action kameros reikia, ne Canon'o. Baikit jūs bairius, action kameros. Action kamera gerai turbūt dviem atvejais. Jeigu tu kažką tikrai darai action, tai tarkim, nežinau, ten varai per kokį krioklį, slidinėji, kažkas tikrai action. Ir antras dalykas, jeigu tu ją naudoji po vandenį. Viskas. Man action kamera tai yra, nu, GoPro, ten yra ir kitų. 5 balai iš 10. Nes jų tik toks man yra siauras panaudojimas. Su šita kamera tu gali sufokusuoti kažkokį mažą daiktą, didelį, spalvos visai kitos, slow motion ir visi kiti dalykai. Na, aišku, ir su GoPro gali garsas normalus. Lyja. Jo. Tai, ne, aš GoPro labai mažai toleruoju, tiek, kios man reikia minimaliai, tiek pasinaudoju, bet filmuoti visą kelionę su ją. Plius GoPro ilgai nesižiūri. Pasižiūrėsi minutę, dvi, tai jau tau atsibos tas pats vaizdas. Jau nekalbu apie fisheye, aš kalbu apie flat. Nes GoPro gali ir flat filmuoti taip, kaip ir šita plokščiai. Gerai, šaika, jau įsilyjo. Jau lyja. Jungiam. Apstojo lyti. Tai va, manau, aiškiai išdėšiu savo nuomonę apie GoPro. Ta prasme, kamera kaip kamera, bet jinai yra skirta va būtent action, o ne vloginimui. Pas mane to action tai taip labai nedaug, sakyčiau. Kol kas vis tiek gamta, vloginimas, ramus judėjimas, užtvankos ir panašiai. Kažkokio nėra to veiksmo, kad man GoPro pasiteisintų ant to filmavimo. Tai todėl aš ir žiūriu normalią kamerą, nu, fotoaparatą, o ne action. Tai jo, turbūt šiandien taip palis, saulė pašvies. Tikriausiai taip ir bus visą dieną. Kol kas tai čia nieko. Ten tamsiau. Upė jau nieko visai, jau ir kluot galima kur tik nori. Pastebėjau, kad labai daug laukų yra
aptvertų ir pagalvojau gal dėl to, kad, nu, gyvulininkystės čia yra, va, tikrai, bet bijo, kad neišeitų per vandenį, nes daug kur vietomis vis tiek dar yra tų seklumų, tai jau čia gyvūnai pabėgtų. Kita pusė dar kažkur, tai girdyklos irgi toks kvadratas aptvertas vandenį, kad turbūt nenueitų. Na, į Dievas duos ir Dzeusas duos ir taip kaip prodorai, kaip ir nelabiau turėtų daugiau lyti, kas labai greitai čia keičiasi, tas orų prognozės turi tikrinti iš dalies kas porą valandų. Bet jo, dabar artėjau prie dar vienos užtvankos. Ir ten reikės ieškoti prasinešimo. Šliuzų nėra. Tai bandysim kažkaip prasitysti, jeigu ta saulutė laikysis, tai bus labai gerai. Labai gerai, nes per lietutį tai tikrai nemalonu tą 100 kg tasytis. Tyku, ramu, ten kažkoks ženklas su baidare draudžiamas, atrodo. Bet šiandien praplaukiau darbą vieną žveją, tai žvejojo su palapinė, su baidare. Tai matoma, žmogus susidėjęs visą įrangą į baidare. Pažvejoja ten dieną ar kiek, pakeičia lokaciją vėl, tai jau kaip ir leidžiama tą zoną ir kvot. Čia kaip suprantu, už 200 metrų dešinėje pusėje yra kažkoks persikėlimas. Reikės pasižiūrėti. Šį kartą jau nepraslysiu, prasistumbai daręs, nebe tą užtvanką. Nu ką, einam, manau, apsidairyti. Nu tai kaip ir pro čia turėsiu prasitemti, atrodo. O, Mustangas. Kupas. Nu gerai, einam. Čia mes keliu. Nu čia su ratukais easy. Bet vis tiek reikės daigus išsikrauti. Nu dar lietaus, atrodo, ateina. O, žuveliokas negyvas. Kai šį yra. Blema, pradėjo lyti. Einu, pridengsiu baidelę, apsirengsiu. Ir tada žiūrėsim. Išlauksiu tą lietų. Turėtų praeit čia greit. Nu, čia naisva rodo nusileidimas. Nu, tai nusistumsiu aš čia tą baidelę. Bet panašu, kad visa ta infrastruktūra tai padaryta dviem žmonėm ir daugiau. Kad vienam būtų patogu, tai niekur nėra. Nes čia kaip įsivaizduoju, kaip jie įsivaizduoja, kad pasiėmė už rankę. Ir nuneini su tą baidarę.
laiptukais, bet vienam tai taip nelabai išeina. Vienas stumsi per tuos laiptukus. Tai jo, ką, apstos lyti. Ir praeistas debesiukas, pradėsiu neštis daiktus. Per kokius tris sunešimus susineši daiktas ir tada bus tu šitą baidarę ant ratukų. Tenais atsistumsiu. Kitų nėra opcijų. Viskas, nustojo lyti, dar biški debesėlį yra. Tai suradau gerą techniką, aš turėjau vieną dar tokį raudoną maišą. Tai vienam yra mėgmaišis, rūbai ir kelmėlis. O kitą sudėjau visas savo smulkmenas. Tai liko dar vienas užėjimas. Tai su juo susinešiu likusius daiktus. O trečias užėjimas bus baidarė ant ratuko su likusiais daiktais, kurie yra tik gale baidarės, bet aš jų niekad neištraukiu ten. Biškį mažiau to svorio. Nu tai va. Visi užėjimai ir viskas persikelta. Dar po šitos užtvankos ir labai greitai bus dar viena užtvanka, bet jau ne tokio tipo bus tas pats molas nuo žulnus, kur galėsi nusistumt baidarę. Ir po to dar už didesnį atstumo vėl bus irgi dvi užtvankos irgi su nuo žulnumu, kur nebereikia išsitraukinėti daiktų. Tai iš dalies va šitos va užtvankos buvo čia tokios šlikščiausios, nes tu jau turi tą visą juodą darbą padaryti, apeiti. O šliuzų nėra. Va ta vienintelė, kur buvo, kur matėt, kaip praskrėjau. Bet šiaip čia nėra toksai jau labai tradicinis šliuzas. Tradicinis yra, kur tu įplauki, vandenį sukilnoja arba suleidžia, vartus vėl atidaro ir tu ramiai išplauki. Čia tik grinai tokie baidarininkams linksmiai kalneliai. Gražus, gražus. Linkėjimai Signedai. O, vėl pradėjo lyti. Na, bet turiu damuž darbą. Tai va, kiek beliko man čia susinešti. O čia jau ant ratukų. Nu, greitai, greitai čia įsilijo. Ir baidarė gavo į vidų nemažai kiekio vandens. Tai palysiu po medžiu. O. Tai žodžio, jo, va ko aš ir vengiau, tas ir atsitiko. Per lietų tystis baidarė, per užtvanką. Na, bet reikia, nes dabar anoj pusėj užtvankos mano daiktai. Tai negaliu taip imti ir palikti. Varau, bet čia tuoj turėtų pasibaigti tokiam etapus, atvaro, pravaro. Šviesėja, šviesėja. Gerai, varau įdėti ratukus. Lietus over. Nu medžių kapsi. Bet mano šortai kiaurutėliai, o striukė gerai laiko. Jo, nu gerai, gal neteis trečia banga. Nes jau atsibodo. Po paraliais. Dar kiek užtruksiu su kempinį išsisirbti visą vandenį iš baidarės. Na, bet tokie momentai, kaip aš sakau, užgrūdina. Kuo sunkesnė pradžia, tuo lengvesnė pabaiga. Ir sakau, va, labai gerai, kad tos va šitos va visos užtvankos yra būtent Vokietijoje daugiausiai. Tai saugi šalis, nu, ta prasme, tu gali palikti daiktus tenais ir savo ramiai krapštyti šenais prie baidarės. Būtų kokia Rumunija, tai jau būtų pavojinga. O, keliautojai. Ir galiausiai palieku miestą Rechtenstein. Aš užtrukau, nu, jei nebūtų lyja, jei nebūtų reikėjo laukti, turbūt kokią valandėlę. Bet dabar turbūt kokią pusantros valandos. Varom toliau. Spell it out before you get it, baby. Sure.
pasidžiaugiam ir užtenka. Leidžiamės nuo dar vienos. Priejau išeiti, nuo ten atėjau iki čianais, iki pabaigos arba pradžios užtvankos, nežinau net kaip įvardinti. Ir čia labai patogus nusileidimas. Ten tai vėl krioklys, o čia tai va, stumsi ir pasistumsi. Judam. Staptelėjau pavalgyti. To žiūriu, kad čia kažkokia koplytėlė dar yra. Iškalta voloje. Nu va. Užrakinta. Jesus, wir ein Verbrecher gefangen und gebunden. Ir dar čia mes yra kažkoks, atrodo, keturylis. Kokia. Gal čia iš šventojo rašto, iš Biblijos, nežinau. Tai va, net ir pietų metuose, pietuose yra šventų vietų. Na, o dabar šiandien susirašiau su Viktorija iš Ulmo miesto. Jinai buvo nuėjusi į servisą fotoaparatų, kur tipo tvarko. Tai sako, ten net netvarko, jie siunčia kažkur kitur, tai sako, be savaitės, be šansų, kad sutvarkytų. Tada aš pradėjau galvot, okei, o jeigu, tarkim, nusiųsti kamerą į Lietuvą, į Kauną, ten sutvarko savas meistriukas, viską gerai, ir po to čia atsiųsti. Sako, jeigu tai paprastas siuntimas registruotas, tai Viktorija sako, man iš Ulmo į Kauną apie savaitę. Bet sako, yra tas jau ekstra skubus, kur per parą laiko, tai sakė, bet kainuoja apie 8, apie 100 eurų. Tai jeigu toksai variantas, per parą laiko nusiunčia į Kauną, man Renaldas nuvežo pas meistrą, sutvarko, ir vėl skubiu atsiunčia čianais į Ulmą. Tai realiai sueitų kokios 2-3 paros. Jeigu ten labai reikėtų, manau, gal kažkas ir privežtų man tą kamerą. Žinoma, turbūt atsieitų bendroji sumoje susiuntimų ir remontų plus 200 eurų. Iš kitos pusės, tai nėra dideli pinigai. Turint omeny, jeigu perkant naują kamerą, kuri grubiai 1 euro, tada dar reikėtų kokių 3 baterijų, tai grubiai dar 100 eurų. Ir dar reikėtų USB pakrovėjo, kurį irgi būtų sudėtinga gauti taip greitai. Tai manau gal taip daryti. Jeigu palikt kamerą čianais, tvarkyt savaitę, vėl savaitę laiko, aš kažkur plauksiu, už savaitės laiko būsiu gan toli, kas man tą kamerą priverš ir panašiai. Plius tas mano meistras Kaune, gal jisai dar kažkaip jam pavyktų hermetizuoti tą kamerą iš vidaus, kažkokias vietas užsandarinti, kurios man nelabai reikalingos, tarkim, integruotas mikrofonas arba garsiakalbis, kurio irgi man nereikia kamerai. Tai va tokių niansų gal jisai ten pasižaistų su ir jau man būtų užturbinta kamera. Tai va toksai 50-50 ką daryti su ja, nes vis tiek susiremontuoti reikia, aš negaliu likti tik su viena atsarginė, nes niekad nežinai, kas gali vėl nutikti, o su GoPro, tai kai liks iš viso bus liūdna. Tai kol kas plaukiu iki Ulmo miesto, jisai manau man už 2 dienų, tai po ryt gal ir pasieksiu jį. Ir tada manau spręsim vietoj, ką ir kaip daryti. Ką pavalgiau ir dar porą valandėlių pakaposim. Dar viena užtvankėlė. Nu ką, reik prisiparkuoti prie jos.
Nu, įvertinau situaciją, tai čia toks smarkus padavimas vandens, bet yra geras apėjimas tenais. Reikės vis tiek užmest ratukus, daiktų nekrausiu ir maždaug išlysiu už to dedulės tenais maždaug. Ir pasileisim ten baidarę, nors oficialus tas takas eina dar toliau ir ten iš viso dar tolyn. Nu, kažką pagaus. Ar nieko. Šiaip ką pastebėjau, vokiečiai pagrindė žvejojo su dugninėm, nes kaip ir su spiningu nelabai leisina, jeigu tu ten žvejojo kokių pietak ir dar kažką. Tai dugninė, plūdinė pas jos dažnesnis variantas. Ne, nieko. Tai va, bandom dėt ratukus ir varom. What's yours for the taking tonight? Your touch in my hand, your wave defeats my land, my light hit the sand. Kaip jums vaizdelis? Gerulis, ane? Faina vieta. Tai va, nusimečiu palapinę. Dar nežinau, kiek nuplaukiau kilometrų. Dabar kol kas neskaičiuoju savo kilometražo. Bet manau, reikės per laisvadienį prisėst. Susivest truputį skaičiukų. Galiausiai, saulutėje ramus oras po pusės dienos lietaus. O rytoj, poryt, už poryt, kaip ir nelis, po to dar vieną dienelę palis, po to vėl. Žodžiu, panašu, kad nusimato visai neblogą savaitę. Truputį gal atvėsnė, iki 20 laipsnių, bet svarbu, lietaus nėra. Va, lietaus galėjo būti daug prieš man atvažiuojant Dunojaus pradžioje, kai buvo viskas išdžiuvę. O dabar, kai jis jau normalus teka, tai man jau nebeaktualu lietus, jo gali ir visai nebūti. Galėtų daugiau saulės kepinti. Ne, bet šiandien kas? Liepos antra atrodo. Tai va, dar turiu visą liepą ir visą rūpjūtį. 2 mėnesiukai vasaros. Pažiūrėsim, kiek čia man pavyks per juos nupuškuoti. Nurkluoti. Tada prasidės ruduo. Bet galbūt šiltas ruduo, ten pietuosim. Vis tiek aš pietuose esu, tai turėtų būti šiltesnis. Planavau pavalgęs eit vlogą montuoti, bet kažtaip pastarosiomis dienomis neužtenka energijos tiesiog. Pavalgai ir viskas. Atsijunginėjai ir norisi miegoti. Nors atrodo to krūvai, nu nėra daug, ta prasme. Aš kaip sakau, reklamas turbūt yra kokius toksai turistinis irklavimas turbūt kokius 3 kartus lengvesnis nuo turistinio dviračių keliavimo. Bet užtvankos klimatas oras duoda savo. Tik bėda ta dabar, kad rytais saulė dažniausiai kepina. Ir jau tai būna sunku montuoti vlogą, tu ten jau pats kempi karštą toj palapiniai. Tai reikia anksčiau atsikelti, kol dar saulė nepakyla labai daug štai. Kol dar šešėlis krenta ant palapinės, tai dar gali ramiai susimontuoti vlogą. Na, bet čia yra to va, tokio vidurvasario problema. Paskui jau tie rytai tokie ilgesni, vėliau saulė kyla, tai gali ramiai susimontuoti tą vlogelį. Va, bičiuliai, aš turbūt eisiu gulti. Geras vakaras, smagus, gražus, ramus. Be lietučio jau ramuma. Nors tai debesis tokie biški pavojingi atrodo.
Bet, nu, lietaus nežada. Nu ir kamerą reikia susitaisyti. Bet manau viskas bus gerai. Vis tiek, išsispręs viskas anksčiau ir vėliau. Tai, ačiū, kad esat. Ačiū, kad prenumeruojat. Šiandien pasiekėm 40 tūkstančių prenumeratorių. Kosmosas. Kosmosas. Man čia yra žvėriški skaičiai. Aš maniau, su tiek užbaigsiu šiuos metus. O dar tik gera savaitė praėjo kelionės. Žinoma, paskui apstos tikrai. Čia faktas. Aš manau, dar kokią gerą savaitę 50 pasieksim. O paskui, man, gal biškį apstos, o gal ne, kaip tik. Gal visai neblogas tempas laikysis. Bet dabar tai... kažkas tai man nerealaus. Man draugai sako, tu pamatysi, grįžti iš kelionės, pas tave tas silver play button gulės ant stalo YouTube'o. Nu, sakau, duok dievę, duok dievę. Nes jisai jį gauni tik tais nuo 100 tūkstančių prenumeratorių. Tada eina tas auksinis gold. Tada nuo milijono. Nu, tai Lietuvoje niekas turbūt nelabai turi iš lietuviško kontento. Ir tada eina tas diamond play button. Tai jisai nuo 10 milijonų atrodo. Ar 100 milijonų. Na jo, jūsų kiekis tai nežmoniškas. Tai va, einu sėtis ir jums gero vakaro. Iki bičiuliai. Tonight.